Tai ten ir jūsų komentaras apie rungtynes. Esu be galo laimingas. Mūsų vyra tikrai nusipelnė. Aš žinau, kiek visi įdeda darbo. Aš žinau, kaip visi stengiasi. Aš žinau tą vienybės jausmą, kuris yra pas mus dabar komanda. Aš žinau, kaip kiekvienas eina už kiekvieną ir koks yra santykis viduje tarp žaidėjų ir tarp trenerių kolektyvų ir tarp trenerių ir žaidėjų. Tai didžiausias sveikinimas visiems mūsų komandos nariams, žaidėjams, treneriams, vadovams, daktarams ir visiems kitiems. Todėl, kad mes šiandien tikrai labai, labai laimingi. Varžovai pataikė 14 tritaškių, atliko 22 rezultatyvius perdavimus, atkovojo 16 kamuolių puolime. Atrodo, na, sunku laimėti, kai tokia statistika oponentų. Tai kur matot pagrindinės pergalės priežastį šiandien? Manau, kad mes labai, labai neblogai susitvarkėm gynyboj. Turėjom labai aktyves rankas įvairiose situacijose, tiek pick and roll situacijoje, tiek pagalbų situacijoje. Ir šiandien mes perėmėm 12 kamuolių net. Tai tie vadinami deflectionai mums šiandien buvo labai labai naudingi. Didžią rungtynių dalį tikrai labai gerai gynėmės pick and roll situacijas. Ir na, žaidėm su pasitikėjimu nuo pat pirmos minutės. Ir nepraradom to pasitikėjimo sunkiausiu metu. Ir čia yra, patikėkit manim, čia yra didžiulis vyrų nuopelnas, kad tokioje situacijoje mes einam ir žaidžiam be jokio sunkumo viduje, su pasitikėjimu, su tikėjimu vienas kitu, su vienas kito palaikymu. Didžiausiai dar kartą sveikinimai jiems. Atrodo, kad šiandien buvo jūsų ir kaip trenerio pergalė, nes tikrai solidžiai veikė žaidimo planas. Apskritai, koks buvo tas planas svarbiausia, kas buvo nuo pat mačo pradžios pavyko išmušti varžovus ir savo gynybą. Tai galbūt apie tai, kam ruošėtės ir kas buvo svarbiausia šiandien? Na, labiausiai ruošėmės jų pick and roll situacijoms, ypač to pick and roll situacijoms. Manau, kad tas labai gerai veikia, bent didžiąją rungtynių dalį. Taip pat labai neblogai atakavom jų agresyvę step-out gynybą. Ir kamuolys didžiąją rungtynių dalį nueidavo ten, kur mes norėdavom, kad jis nueitų. Ir mes pataikėm šiandien. Mes šiandien pataikėm labai gerų procentų. Ir tas mums yra labai svarbu, kadangi mes turim gerai pataikančių žmonių. Bet kada yra toks kartais spaudžia tie pralaimėjimai, tai yra natūralu, kad kartais tai veikti labai sunku yra. Bet šiandien aš labai didžiuojuosi visais. Kiek padėjo ta labai solidi pradžia ir ta pasiteisinusi gynyba prieš Peno, tas atsitraukimas, jeigu tik Peno su kamuoliu, tai Giedraitis traukiasi šalia krepšio? Ir... Manau, kad labai pasiteisino, nes didžią rungtynių dalį Peno negalėjo dalyvauti rungtynėse. Ir ne tik, kad jisai, bet, sakyčiau, visi gal buvo išsimušę, kada jis buvo aikštelėj. Po to jisai įmetė, tris tritaškius įmetė net. Tai, na, manau, kad šitoj vietoj, na, mums truputį nepasisekė, kad jis jos pataikė. Bet vis tiek šitas sprendimas, mano manimu, pasiteisino. Kokia apskritai yra jūsų komandos ateitis dabar, kai iškovojo tą pirmą pergalę, turbūt reikia tikėtis, kad tai ne paskutinė. Ir dabar, kaip manot, ta komanda gali kilti šiuo metu? Mes žiūrim į sekančias rungtynės ir kiekvienas rungtynės einam tikėdami, kad laimėsim. Ir ne išoriškai, ne tik žodžiuose, bet mes viduj tikim, kad mes einam laimėti. Nesvarbu, su kuo mes žaisim, todėl kad mes esam gera komanda visom prasmėm. Tai treneris 16 pralaimėjimų iš eilės buvo Lietuvos krepšinio lygoje. Kas dėjosi rūbiniai po pergalės ir kaip manot, kokia laukia kelionė namo šiandien? Manau, kad visi grįžtų labai, labai lengva širdimi. Lengva širdimi. Tikėjimo ateitimi. Ir daug pozityvo ir noro toliau dirbti ir įrodinėti. So, coach, your comment about this game? Congratulations to Brienne for the first victory. They deserve that. They play much more better than us and
that game was very shameful for us, for me as a coach, for players, and we don't have any reason to hide it. So it's maybe biggest shame this season for sure, maybe in my 5 years also. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, jog sveikinimai Prienų komandai. Jie šiandien buvo geresni už mus. Šitos rungtynės buvo gėdingos mums kaip komandai, man kaip treneriui ir žaidėjams, aišku, to pačiu. Coach Prienai won the first match in the season. What was wrong with your game today? Everything was wrong. We didn't come to the game, so without any focus, without any... Today everything was more important than basketball for my players. So. They play much more better than us. We I don't know what to say. It's like terrible game. Treneris buvo paklaustas, kas šį vakarą buvo blogai. Treneris atsakė, kad viskas buvo blogai, netėmė rungtynės, nebuvome susikaupę, varžovai žaidė žymiai geriau. Coach, you ejected from the game. What was that in that situation? It's no nonsense talk about referees. I have my opinion. If I said I will be punished, so there are not reason because we lost the game. Treneris buvo paklaustas apie išvarymą rungtynių pabaigoje, tai treneris sakė, jog turėjo savo nuomonę, bet na, tas išvarymas tikrai nebuvo priežastis, dėl ko rungtynės pralaimėjome. Benas Griciūnas played just 4 minutes. What could you tell about this situation, this man's situation in your team? Nothing. We have 3 bigs and second half everything goes wrong and I try to go with some lineup without bigs to be faster, try to switch. So it was like from my side some desperate move. So nothing special. Treneris buvo paklaustas apie Griciūno mažą žaidimo laiką šiandien. Treneris atsakė, kad turim 3 aukštus žaidėjus ir antroje rungtynių pusėje tiesiog bandėm labiau parotuoti savo komandą.